Dilim yok. Ka? Almanca konuşamıyorum. Mamak. Bak veriyorum kolum şişti mamak. Şişka, supratau. Mamak yok. Eisiu, kol šiškos negavau. Ačiū Jums labai. Tešė kiūr. Aš eisiu. Mama, para. Mama, tėda. Tai man tada kažką, va, turiu 2 eurus. O tai kažką gausiu ar ne? O na, mes kietola čia, on, ero. Tu ką, čia už parodą duosiu, čia kai paroda buvo ar kas čia? On, ero. Ką savo nėra, už parodymą? On, ero. Ero, on. Ką? Kad aš pats gatvėje gyvenu, aš nesuprantu, kaip čia daryti dabar. On, ero, on. Kas on? Tai kažką tai man tada... On, ero. Nu ką aš galiu, va? Na, on, ero. O, va, praustis. Ona, olmas. Kas? Olmas ona. Už šitą daugiau... Pita avirečiam, pita. 2 eurai, 2 eurai čia. Pita avirečiam. Tai šitą man tada duokit. Pita avirečiam, kuntan. Atiduok, aš čia už parodą, aš nemokėsiu, čia už parodą šitų mesginių. Čia mesginių paroda. 4 maksimum eurai už šitą. Evet. Bet šitą man tada. Evet. Va, 4 eurai. Pita avir, pita. Kas pita? Pita avir. Aš arba perku, arba neperku. Pita avir, erijom, elė, į pahalą. Jūs manęs nejuokinkit, aš pas tokį nusimėkščiu.